Tai vandenilis, tai ta technologija iš pirmo požiūrio yra labai paprasta. Reiškiasi, yra daug vandenilio gamybos technologijų. Ir reformingas, ir elektrolizė, ir naudojant protonines mainų membranas ir taip toliau. Dauguma, reiškiasi, tų jėgainių yra aukšta temperatūrinės ir tinka tik tai stacionarioms jėgainėms, kur reikia gaminti elektros energiją. Transporto priemonėms reikia bent jau šilto režimo. Ten natūraliai celė, kurią aš turėjau, kuro elementų, tai reiškiasi paketas, kurį aš naudodavau, jis įšildavo maždaug iki 50-60 laipsnių. Ir orinio vėdinimo jai pilnai pakakdavo. O kitos aukšto temperatūrinės veikia šimtais ir tūkstančiais netgi kai kurios laipsnių. Jos yra, aišku, žymiai efektyvesnės, bet transporte nepritaikysi. Tai vat, pradėkim nuo tai, kaip ten gaminasi ta elektros energija. Kaip žinome, aš pasitelksiu, reiškiasi, vandens technologijų pagrindų. Vandenį suskaidžius į vandenilį ir deguonį, mes jį galim laikyti atskiruose talpuose arba deguonį paleisti išvis į gamtą. Tai tas įrenginys, vandenilinė jėgainė, sudarytas iš kelių kuro celių paketo. Kuro celių paketas tai yra protoninių mainų membrana, kuri turi unikalią savybę. Jinai praleidžia protonus ir blokuoja elektronus. O elektroje tai reiškiasi, kad toks atskirimas krūvio sudaro prielaidas tekėti elektros srovei. Jeigu mes tas dalis sujungtume per išorinę grandinę laidininku, tai per tą laidininką pradėtų tekėti elektros srovė. Jeigu tą laidininko grandinę įjungsime elektros lemputę, jinai švies. Jeigu tą laidininko grandinę įjungsime elektros variklį, jisai suksis. Ir įdomumas yra tame, kad toj protoninių mainų membranai vyksta tie mainai ir vienoj pusėje atsiduria vandenilis, kitoj pusėje deguonis, galų gale tam procesui dar reikalingas katalizatorius. Katalizatorius tai paprastai būna platina arba paladis, aktyvieji metalai katalizaciniai. Na ir išeina iš to vandenilinės jėgainės vėlgi vandens garai. Reiškiasi, jame nėra apie tai, ką mes kalbame, kažkokios tai išmetimo sistemos. Ir tas vanduo praktiškai išeina vėlgi destiliuotas. Jį galima sukaupti ir vėl per naują naudoti. Galima uždaroj sistemai. Čia kaip ir viskas aišku, vandenilis plus deguonis turime elektros energiją. Vandenilio mes galim naudoti iš baliono, o deguonį galim naudoti iš oro. Ir tą deguonį, kurį mes pagaminome gamindami vandenilį, mes paleidom į orą, reiškiasi, tą patį kaip ir grąžinam atgal. Tai va, reiškiasi, tokiu būdu mes turime elektros energiją ir tą elektros energiją galim panaudoti. Aišku, ta vandenilio kuro celių paketas, jis nėra iki galo baigtinis produktas, kad galima būtų jį panaudoti praktiniam tikslam. Ta elektros energiją reikia šiek tiek suvaldyti, kadangi šitas jėgainė, jinai labai stipriai priklauso jos ir galia, ir voltažas, ir srovė nuo to, kokia išorės apkrova. Todėl tam tikslui dar naudojamas keitiklis, kuris savotiškai stabilizuoja ir padaro, pavyzdžiui, kokią norint įtampą. 24, 48, 96 ar 220. Na ir
kadangi dar viena, reiškiasi, trūkumas tos vandenilinės jėgainės, jinai yra gana lėtapėdė. Jei paduodi, reiškiasi, degonės, kaip tarkime, akceleratorių automobilį, jinai neišsikio įsibėgėja. Todėl tam reikalinga dar šiokia tokia, taip vadinama, buferinė sistema, o buferinė sistema tai nedidelės talpos akumuliatorių baterija, kuri, pavyzdžiui, įsibėgėjimo režimu naudoja elektros energiją tiek iš vandenilio jėgainės, tiek iš tų akumuliatorių. O važiuojant pastoviu greičiu, akumuliatoriai jau tampa nebereikalingi ir tiesiog, reiškiasi, vandenilio jėgainė maitina elektros variklį ir važiuojama toliau. Ir tokiu būdu, reiškiasi, nuo to, kiek yra sukaupta vandenilio ir nuvažiuoja, kaip ir su benzinu.